Airinei Palšytei tik 17 metų. Tačiau šuolininkės į aukštį rezultatai gerokai lenkia patyrusių sportininkių pasiekimus. Iš uždarųjų patalpų lengvosios atletikos varžybų Austrijoje ji grįžo su aukso medaliu. Tačiau sportininkė griežta ir reikli sau. Airinė tikėjosi dar geresnio rezultato. 1,90 m žyma nebuvo pasiekta. Tai nėra blogai, bet galėjo būti tikrai geriau ir jeigu ne 91, o dar daugiau. Bet trūko treneris, nes važiavau viena, o dar važiavo su manim 3 sportininkai. Tai jie nelabai galėjo ką patarti, nes tai yra bėgikai arba šuolininkas į tolį, tai jie negalėjo man pasakyti kai kurių techninių subtilybių. Tai dėl to trūko treneris ir manau, kad su jie galbūt rezultatas buvo geresnis. Intensyvios treniruotės Airinės kasdienybė. Būtent kruopštus darbas atnešė stulbinančių rezultatų. Lengvosios atletikos federacijos taurės varžybose ji 2 kartus pagerino savo asmeninį šuolių į aukštį rekordą. Jos rezultatas tapo 2 šalies istorijoje ir 1 pasaulyje jaunimo amžiaus grupėje. Prieš olimpiniais metais šis rezultatas būtų ir bilietas į olimpiadą. Sportininkė sako, kad šis rekordas nebuvo atsitiktinė sėkmė. Iš tikrųjų, tai buvo vienas juokas, kad prieš porą metų su drauge, taip pat iš lengvosios, kalbėjom apie merginą, kuri 16 metų šoko 2 metrus. Ir aš sakiau, taip, pašoksiu, tu pamatysi, viskas taip ir bus. Nu, 16 metų nepašoku, tai sumažėjo mano ambicijos, bet vis tiek sėkiau ir kai peršokau 92, supratau, kad ir tai nėra riba ir jau tai jau atrodo nebe didelis aukštis ir ne kažkas neįmanoma, o atrodo tai, ką galėčiau šokti per kiekvienas varžybas. Šuolininkė kovo mėnesį vyks į pasaulio suaugusiųjų uždarų patalpų čempionatą Katare. Bilietą į jį Palšytė iškovojo pagerinusi šalies šuolių rekordą.